Она и вообще, вообще может долгий раб обсерватория. Gal pastebėjot, kad Neringoj Nidoj daugiausiai saulėtų dienų yra. Nes visur lyja, Nidoj praktiškai saulėtos. Anomaliai daug saulėtų dienų, automatiškai giedrų naktų. Kodėl ten nėra observatorijos? O būtent stovi va čia. Šviesa. Vanduo. Vanduo. Visiškai teisingai. Ir lygiai tokia pat anomaliai gera vieta yra būtent ties observatorija. Dėl to ten ir jinai yra pastatyta. Dėl to, kad nėra vandens didelių. Ten yra tiesa ežerų, bet jie truputėlį toliau. O Neringa yra tarp dviejų didelių vandens telkinių. Drėgmė ir visa kita trukdytų tiesiog stebėjimus. Tai vat, jeigu norit atostogauti ne Neringoj, šalia kažkur kaimo turizmo, ten tikrai bus žymiai daugiau negu visur kitur saulėtų dienų.